Reiškia, čia klausimas moters, kaip suprantu. Taip. Turi keletos metų sūnų, neklaužada labai. Su vaiku tėvų negyvena, gyvenu su kitu vyru. Jiem nepatinka, kai šokiu ant vaiko, ką man daryti, kad mažasis neklausa, kai jam pasakytum. O draugas iš karto palieka, išeina į kitą kambarį, būna nenuotaikoje, nebenori bendrauti. Kaip man elgtis, kad taip nebūtų? Kaip suvaldyti emociją, kad nerėkti ant vaiko? Lala. Ir kaip elgtis su draugu, kai jis nenori, kad aš jį apkabinčiau, pabučiuočiau? Ką daryti, kad santykiai būtų geri? Kad turėtume apie ką bendrauti, kad būtų viskas gerai, kad būčiau vyrui patraukli ir nenusibosčiau. Šiaip kaip ir skamba, turbūt kaip milijonai moterų užduoda tuos klausimus. Mes tai matome, apie tai diskutuojame ir taip toliau. Bet mesgi turim suprasti iš tikrųjų iš esmės, kas vyksta ir ko iš tikrųjų nori žmogus. Čia yra tokios trys situacijos konkrečios. Tai pirmas dalykas, jeigu žmoguje nėra meilės, mes matome, kad jis tampa despotu, kad jis tampa diktatoriumi. Jis aišku turi daugybę pasiteisinimų savo, kad nu aš gi noriu gero, vaikasgi turi būti klausytis, vyras, jeigu ten yra iš šonis, turi bučiuoti ir gavinti, bet čia tik tai jūsų egoistinis noras. Taip nieko negau, ne, tai nieko nepasieksi. Nes reikia suprasti kitų norus. Vaikas nemaištauja šiaip sau. Jis nesėdi vos šiaip sau ir vat iš nieko ir ne. Jeigu jis laimingai žaidžia, jis kažką daro, kas jam patinka, jis nemaištauja. Reiškia, tam yra priežastys. Priežasties nenorėjimo suvokti, geriau užrėkti, naudoti smurtą, naudoti jėgą prieš mažą. Todėl vaikai iš tikrųjų daugiausia turbūt reikalaujantis pagalbos, jis negali pasipriešinti. Jūs ant manęs negalite, nu, galit gal rėkot, bet nu, tai čia jokios naudos. Bet, o vaikas negali. Toliau, čia akivaizdu, ne? Toliau. Ten vyrui ar ten draugui nepatinka, kad šaukia ant vaiko ir taip toliau. Okei, tai vat ir vienas iš instrumentų, kad nebešaukti, kad būtų geresni santykiai. Taigi taip akivaizdu. Bet to negali suvokti, kai nori pakeisti vaiką, nori pakeisti kitus, o keistis pats nebenori. Pats nebenori. Ir mes matome tos mitingus, demonstracijas, kai žmonės sako, jūs pasikeiskit, valdžią pakeisim, atlyginimus pakelkit, bet aš darysiu tą patį. Tinginiausiu darbe, neįlavinsiu savo jokių naujų įgūdžių, būsiu tingus, bandysiu visą laiką nusisukti nuo darbo. Jeigu bus įmanoma, kad ten nedaryt, nedarysiu, nenešiu jokios atsakomybės, nelaikysiu savo pareigos. Tai kelias į niekur. Tai yra akivaizdu, kad tai niekur. Todėl ta situacija, jinai gyvenimiška, jinai normali ir ta moteris, kur uždavė šį klausimą, jinai neblogesnė už kitus. Nes čia ir daug labai reikia ko suprasti, daug reikia iš tikrųjų išmokti. Aš stengiuosi per tas laidas papasakoti ir apie tą ego ir taip toliau. Jeigu jūs dėliosite tą mozaiką, jeigu jūs visas laidas mano žiūrėsite, jums susidėlios pilnesnis vaizdas apie santykius, apie visą tai, kas iš tikrųjų mums labai svarbu. Bet va čia va toliau ten sekantis jo, kad draugas apkabintų, pabučiuotų, tai vėlgi toksai, a jis to nenori, o tu to nori. Dabar kaip turi būti? Jeigu tu nori, kad būtų taip, kaip tu nori, tu esi egoistas, savanaudis. Tokia, aš gi noriu ir turiu savo pasiteisinimus. Argi blogai apsikabinti? Taigi yra fainai, bet čia tik tai tau fainai. Iškas egoistas. Aš galbūt irgi galiu ateiti ir aš tą sakau, dažnai būna, kad išgirskit dabar mano frazę. Jeigu aš noriu, kad jūs būtumėt laimingi, ten turtingi ir taip toliau, aš esu egoistas. Savanaudis. Nes aš noriu, kad jūs būtumėt. Aš jūsų klausiau. O aš jūsų, nežinau, gavau kažkokį prašymą. Nors atrodo, aš gi gero dalyko noriu, kad jūs būtumėt laimingi, turtingi, sveiki. Bet tai yra egoizmas. Aš noriu. Iš to ir atsiranda diktatūra. Prisiminkim Hitlerį. Kiek milijonų žuvo dešimčių? Nes jie superasė. Jie verti. Iš to ir atsiranda tai. Ir visada pasaulis gražins labai liūdnai tai. Tai yra diktatūra. Gileris irgi šventai tikėjo, pranat, tikėjo, kad jis daro gero, reikia superasę, kur švarūs, ariečiai, ar kaip čia lietuviškai pasakyti, arijai, ne?
Taip toliau, tai kaip čia yra gerai? Kažkas sakys, nu čia palyginai, ne, aš lyginu esminis. Gerai. Įpratinti dalyką. Yra kur nors Amazonės džiunglėse gintys. Ir grįžta vyras nupjautom trim galvom. Ir jis įploja, sako šaunuolis, tu kečiausias karys, nes pas juos tokios vertybės. Ar tai gerai ar blogai? Pažiūrėti. Todėl turi žiūrėti iš savo. Ašgi ne Hitleris, Hitleris kitus žudė, o aš vat, noriu, kad apkabintų, kad vaikas klausytųsi, gerai mokintųsi, taigi jam reikės to, jam pravers, aš jo rūpinasi, ne, jūs savimi rūpinatės. Todėl tai, nu, tai labai akivaizdu. Ir kol neįsusitvarkyti savo tą vidinį egoizmą, kol nesuprasti tai, kol turėti diktatorišką tokią aš ir taip toliau, kuo toliau to bus blogiau, kuo toliau blogiau, jau buvo skirybos. Jau vaiko tėvas negyvena su jumis, neišmokot. Turit kitą draugą, kuris su jumis turi daugiau jėgų. Jūs aš kažkiek, aišku, išsivalęs, suprato dar būna, bet ir jisai dings. Ką daryti tada? Ieškoti kažkokią tai tą nastabų, ką aš jiems pradžios laidoje kalbėjau. Laidos pradžioje. Kalbėjau, kad mes tikimės, kad mums kas pasiseks. Ne, nėra niekam pasisekę, niekam. Tai yra didžiulis darbas, tie santykius. Todėl, kaip vyrui būti patraukliai, nenusibosčiau. Būti patraukuliai ir nenusibosti. Čia irgi meilė. Brangusis. Nu dabar klausim, aš brangusis. O kada aš tau atrodo patraukliausi? O kaip tau patinka, kad tu manim žavėsi? O norisi nusikeikti turbūt kažkaip blogai man. Ir kodėl niekas nežuo tokių klausimų? Visiems daugiau duodu testą, kurį mane žino ir žino tą testą. Į šitą klausimą sakinėjau. O kada jūs ko nors klausėt, kada tas žmogus jaučia, kad yra mylimas? Žmonės riekauja, kad aš tavim rūpinuosi, aš tau čia gyvenimą paaukoju ir taip toliau. Bet ar tu kada nors klausiai žmogaus, kurį tu reiki ir prisiki ir taip toliau, kada, brangusis, brangioji, tu jauti, kad tave myliu? Niekada neklausi, nes iš tikrųjų nerūpi mūsų kiti. Todėl tai keliasi niekur. Tai, ką aš kalbu, keliasi kažkur. Kelias į kažkur. Nežinau kur, bet į geresnį gyvenimą. Nes kelias, jis yra kelias. Nėra tikslo daryti. Taigi, okei.